Sveiki, šiandien aš jau savo mėgstamiausią vietą ir bandysiu gaudyti čia su plūdne. Šį kartą naudosiu štai tokį pašariuką. Čia yra kilogramas, elite, skirtas karšiams. Tada tokio kažkokio priedą, nežinau, naujas. Iš tikrųjų namuose žiūrėjau visur pakuotės, ne angliškai, ne rusiškai, ne lietuviškai, ne prancūziškai. Niekaip nėra parašyta, kiek jo reikia dėti ir ant kokio kiekio. Bet, na nežinau, pabandysiu galbūt visą supilt, dit pašarą. Ir, na jeigu neišplauk žuvis aukštin pilvais, tai reiškia buvo normaliai. Taip. Tada turiu iš seniau dar užsilikusio pasąją pašariuko, čia kažkur apie 1 kilogramas. Irgi skirtas karšiams, tai tiesiog priedas prie šito. Tada turiu dar paprastų konservuotų kukurūzų ir gaudysiu ant dzikų ir sliekų. Sliekai, kaip matau, tokio seksualioj pakuotėje. Na, druskos, tai turėtų irgi suveikti. Šiandien ta proga, kai išsitraukiu savo Rembo peilį. Toks pašariukas gavosi. Ir ką, pastovės kokį 30 minučių ir bandysim pasišerti. Per tą laiką, na, gal malko pasiruošiu vakar. Tokios krūvelės mažos užteks šią vakarą ir rytai. Mano krosneliai, sakyčiau, gal ir per akis jau čia tiek. Pašaras jau išbrinko. Galim ir pasišerti. Nu, pradžiai kokius 2 gerus kukulius. Šitų žuličių sekantį. O čia kažkur pradžiai bandysim dudzikus ir kukurūzę, žiūrėsim, kas darys. Nu va, prašau, pirma normalesnė žuvis. Nu, bent jau rūšimi. Žiedėdė fokusą parodys. Žygiavimo lazda. Op, monopodas kamerai. Op, meškerės stovas. Tikrai jau varžta ir, na, iš vienos žygiavimo lazdos turit kelis dalykus. Na va, ir aukštis reguliuojasi ir kas tik nori.
klipsų užsispaudžia. Ir pirmin. Tak šitą. Dabar kažkur truputį po šešių. Aš manau, galime ir biškį pabombarduoti. Šiandien tikriausiai žvejosiu tik tais iki 12, nes 12 prasidės baisus lietus. Standartinis šios dienos. Toks iš šios žypsas. Kaupės debesis, pasižiūrėjau prognozę. Akurat pasikeitė. Na 12 nakties lietus belia koks mus. Nei tenta, nieko neturi. Vien žodžiu. Šakės bus. Stovės 3 dienas. Arba ne. Taip, turiu visą su makaronais. Reik pasidaryti. Ir ką, toliau pratėsim žaibą. Kiek oras leis. Dar vienas eilinis padlėšikas. 5 cm. Geras. Topoju, manyčiau. Važiuoju iškart.
naktinę ir dieninę žūklę baigiau. Dabar lauksiu tiesiog lietaus ir antros nakties, kad galėčiau paržygiuoti iki stoties ir pagauti traukinį. Šį kartą ryškiai ant skaičiaus, ne ant dydžio. Iš vis kilbukai. Žifsą prigraudžiau. Paleidžiam šitą visą ūkį. Plaukti tolyn. Kažkokias biškį pasimetusios, bet manau, tuo atsigausiu. Naktinių žygių pasiruošta. Traukinys išvaro 4:35. Man iki traukinio statėlės kažkur 2-3 valandas žygiuoti. Nu tai, nuo antros iki 4:30. Miške tamsu. Nieko nematyti. Nu, sąlyginai nieko. Gerai, kad prožiką pasiėmė. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.